Labas, Eglė. Ar esi pasiruošusi eiti apsipirkti? Labas, Rita. Tiesiog noriu dar kartą peržvelgti daiktų, kuriuos reikia nusipirkti sąrašą. Gerai sugalvojai. Aš net nepagalvojau, kad reikėtų viską užsirašyti. Aš tik pasiėmiau savo piniginę ir tiek. Tokiu atveju sėsk, brangioji, ir mes tuoj pat parašysime, ko tau reikia. Taip sutaupysi ir laiko, ir pinigų. Gerai, kimbame į darbą. Pirmiausia, pagalvok, ką tavo sūnus turi. Esu tikra, kad jam nereikės naujos kuprinės, rašymo reikmenų ir manau, kad tai viskas. Gerai, ar tavo sūneliui reikia pratybų sąsiuvinių, piešimo reikmenų, penalo, aplankų knygoms ir sąsiuviniams, flomasterių, trintuko, spalvinimo pieštukų, drožtuko, liniuotės, žirklių, klijų ir sportinio krepšio? Aha, na, galiu pasakyti, kad aš visko labai gerai neapgalvojau. Man reikia tiek daug daiktų, beje, ir tų, kuriuos tu paminėjai. Taip pat jam reikia nupirkti naują sportinę aprangą. Nesijaudink, surasime viską. Sakyk, į kurią raštinės reikmenų parduotuvę eisime? Žinau labai gerą parduotuvėlę senamiestyje. Ten kainos nesikandžioja. Vėliau nueisime į kitą parduotuvę, prekiaujančią vaikiškais drabužiais. Ten tikrai rasi, ko reikia Artūrui. Puiku. Ir ką aš be tavęs daryčiau? Tam draugės ir reikalingos. Eime? Eime.